Labutis. Aš esu Danielė, man 19 metų. Esu paprasta, nieko neišsiskirianti iš kitų aplinkinių žmonių panelį. Rankos ir kojos po dvi, akis žalios. Žodžiu, esu eilinė panelė. Mėgstu savaitgaliais ilgai pamiegoti, bet sau miegoti visos dienos neleidžiu. Savaitgalius dažniausiai praleidžiu ramiai. Skaitau knygas, kuriu įvairias istorijas apie draugystės ir savo pačios jausmus bei išgyvenimus. Klausau muzikos arba skaitau įvairius konspektus. Kai noriu pabūti viena, dažniausiai išeinu ir važiuoju pasivažinėti miesto autobusais arba troleibusais, nes tik ten jaučiuosi saugi ir nepažeidžiama. Ir pastaruoju metu važinėju po miestą, iki kol sutemsta. Bet ne visada viskas išeina taip, kaip norisi. Kai noriu ramiai pasimokyti, visada sutinku tą pačią kompaniją, kuri kažkodėl kabinėjasi prie manęs ir negaliu suprasti, kodėl. Jeigu bandau jų klausti, kodėl, tai jie tik juokiasi ir toliau mane žemina prie kitų. Kartais būna tikrai visko per daug. Nesu iš tų žmonių, kurie pravardžiuojasi, ar jeigu kabinėjasi, tai atgal atsakyti tuo pačiu. Maniau, kad tai, kas buvo praeitoje mokykloje, ten ir pasiliks. Ir kad išvažiavusiu mokytis į kitą miestą, bus kitaip. Bet supratau, kad klydau. Kai būna visko per daug, dažniausiai užsidegu kambaryje žvakes ir įsijungiu kompiuterį, kad nusiraminčiau ir viską apsvarstyčiau. Bet ten irgi iš manęs tyčiojasi. Nesuprantu, ką aš padariau, kad to nusipelniau. Štai kokia mano istorija. Bet tai ne mano vienos problema. Tai vyksta visur ir visada. Internetinės patyčios ir niekas nuo to neapsaugotas. Apsidairyk ir paklausk savęs, ar padarei ką nors, nuo ko būtų geriau tokiems kaip aš.